Sveiki gyvi, mėly tautiečiai. Seniai besimatėme eteryje. Aš iš šilto Kipro. Esu pas savęs namuose atvažiavęs, ilsėtis. Čia visada pastoviai negyvenu, bet visada malonu čia sugrįžti. Bent jau rudenį, kai pas mus šalta. Apie ką norėjau pakalbėti šiandieną, apie kokias tendencijas pas mus dabar Šiaurės Kipre. Tai kad visi dabar bėga, sako, išsigandę, čia dar kažkas blogas Kipras, kaip visada yra visokios propagandos. Bet nieko tokio nesitiko, viskas yra kaip tik susireguliavo, gal šiek tiek valdžia išprotėjo, padarė, gal įvedė tokį gal papildomai didesnį mokestį, bet niekas čia nepasikeitė. Viskas, kas buvo, taip ir liko, tiesiog padarė tvarką. Anksčiau nereikėjo išsipirkinėti tų žemių po namų ar po būtų ten kažkur, tai dabar privertė visus nusipirkti, susimokėti ne 3 procentus, o 12. Tai tiek ir tik tais būtas ir pabrangsta arba nekilnojamas turtas. Tai vienas dalykas čia, kas pasikeitė daugiau ir kad privertė visus mokėti. Anksčiau buvo visi pririšti prie statytojų ir niekam nereikėjo išsipirkinėti ir sako, jūs viskas okei, gyvenkit toliau. Bet valdžia mato, kad į jų biudžetą nesukrenta pinigai. Tai todėl jie nutarė visus apmokestinti. Ir aišku, čia liečia daugiau tos užsieniečius, kai mes vietiniai ten tų mokesčių tiek nemoka, jiems viskas yra lengvatos padarytos, bet tai nieko nepadarysi, viskas yra tvarkoje, kainos vis tiek yra nedidelės, o to labiau, kad dabar šiai dienai kainos yra kritusios ženkliai, dabar yra taip, kas parduos pigiau, pas tą ir nupirksiu. Vienu žodžiu taip yra su kainom, todėl kad buvo prisipirkę žmonės labai daug būtų pardavimui, kažką komercijai, o kadangi dabar įkalė tą mokestį, privalomos 12 procentų sumokėti, tai daug kam paskaičiavus labai didelę sumą mokėti. Ir todėl pradėjo atsikratinėti. Dar be to vienas niuansas, kad vienas asmuo gali turėti tik tai vieną būtą ant savęs užsirašęs. Ten savo brolis, sesuo, žmona gali po vieną būtą turėti. Vienas asmuo, vienas būtas. Viskas. Tu nebegali laikyti ten nusipirkęs komerciją 10 būtų. Tu turi juos kaip ir išsipirkti. O dabar kiekvienam būtų po 12 procentų paskaičiuojam, tai labai didelė suma pinigų išeina ir niekas to daryti nenori. Ir todėl dabar rinkoje iškrito labai daug būtų ir praktiškai ne tik nesavikaino, bet pardavinėja net ir pigiau negu pirko, nes reikia juos atsikratyti. Paskaičiavus 12 procentų vis tiek apsimoka. Tai šitas dabar, ką aš noriu pasakyti, kad pirkti dabar apsimoka, bet pirkti apsimoka iš karto iš žmogaus. Tie, kurie pardavinėja jau. Tie, kurie pardavinėja būtus, tie, kurie turi per daug jų prisipirkę ir jie nori atsikratyti. Ir kainos yra turbūt žemiausias, kokias galėjo būti kažkada. Jų tokių gal net ir nebuvo tokių kainų, bet dabar jos bus kažkokį tai laikotarpį, kol neišsiparduos, nes statytojai patys neleidžia kainų. Kol kas bent jau nematau tokių, kad leistų kainas. Ir laiko gan didelės ir turi apsivalyti šitą rinką, kai išsiparduos visi būtai. O čia dar praeis kokie metai, 2 metai tikriausiai praeis vis tiek, kol apsivalys ir tos kainos laikysis. Jeigu, pavyzdžiui, studiją galima nusipirkti už 50 000 svarų, jau įrengta, ten dar kažkiek mokesčių dar prisideda, aišku, papildomų, bet kažkur tai galutinė rezultatė 60-70 tūkstančių galima turėti studiją. Apie kokį 40 kvadratų. Tai 1+1 būtą, taip pat galime apie 70 000 nusipirkti jau įrengtą. Aišku, ne visur. Tokiam komplekse, kaip va šitą, ko jūs matot, čia nenupirksit gal tokio būto. Bet yra tokių vietų, kur galima. Bet jeigu išleisti apie 120-130 tūkstančių, tai manau galima būtų ir geresnių vietų pasiieškoti kažkur tai. Tai šitą geras laikas pirkti yra dabar. Važiuokite, oras puikus, lapkričio
vidurys. Čia ir visas gruodis dar bus toksai panašus kaip dabar. Galite drąsiai skristi, atvažiuoti. Jeigu norit konsultacijų, skambinkit, rašykit. Pakonsultuosiu dėl nekilnojamo turto. Viskas čia yra gerai. Šiaurės Kipras, nors jisai nepripažintas yra pasaulio, bet čia investuoja užsieniečiai. Čia pas mus yra labai daug vokiečių, anglų, visokio plauko, amerikiečių, Izraelis. Nu, aišku, ten iš tų Azijos šalių taip pat yra atvažiavę. Ir iš tolimųjų rytų taip pat. Nors jų čia labai daug ir nėra. Taip kad čia viskas yra puiku, viskas gerai. Lietuvių investuoja, pas mus ir lietuvių nemažai čionais yra, kurie priinvestavę pinigų, bet ir yra tų vietinių, kurie ir gyvena, sakysim, jau ilgą laiką su vaikais ir mokyklas veža. Ir aptarnavimas čia visas yra, nu, tokiam lygiai, kokiam jis yra, bet mes nesiskundžiam. Taip kad važiuojam, kažką tai konsultuojamės. Dar be to priminsiu, kad nekilnojamo turto turai dar tebe vyksta. Jie galimi tokie, po 3 dienas nemokamai atskrenda, tik nusiperkat bilietą, atskrendat, pasitinkam aerouoste, apgyvendinam 3 dienas nemokamai, parodom jums nekilnojamo turto objektus. Kas ten dar? Nu ir viskas, pavažiuojam kažkokius tai vaikelius pažiūrėti turistai, kaip turistai pabūti, jeigu norit savaitę laiko. Dar papildomai išsinuomosit porą dienų, viskas organizuosim ir važiuojat namo, apsigalvojat, perkat, neperkat, net tokio įsipareigojimo kaip ir nėra. Taip kad šitą turbūt video tokį trumpą ir pabaigsiu, nes šiandien labai daug apie ką kalbėti ir nėra. Iš tikrųjų, čia nes, nu, sakau, kaip minėjau, geriausias laikas pirkti yra dabar. Galima susitarti su tais pačiais ne pirkėjais, o pardavėjais ir net ir kažkokia tais išperkamąją nuomą gal trumpalaikė jinai bus, bet vis tiek galimybė tokia yra. Viskas, baigiau savo eterį, rašykite, skambinkit, visada patarsiu jums. Iki viso.